Sveiki visi, čia yra rubrika Aukščiau žemės po skriptum. Baigėsi jaunimo dienos. Mes esame medijų štabe. Čia yra mūsų darbo kambarys, mūsų staklės, kompiuteriai, kai kurie savanoriai užkandžiauja. Čia jie, va čia vat yra. Va, matot juos, jie jums mojuoja, užkandžiauja, pavargė. Kaip diena praėjo šiandien? O nei dar nepraėjo. Nu, pusdienis, nu, gera dienos dalis jau praėjo, tai kokie jie? Greitai. Sunkiai. O buvo čia tikrai didelė šventė, iškilmė Teofiliaus Matulionio beatifikacija. Kuo jums ta šventė yra svarbi ar svarbi? Na? Sukurko! Jam dabar kiti prioritetai. Matulionis mano vietoj irgi valgyti. Braškės. Kodėl braškės? Aš perskaičiau tą, nesupratau. Kadangi šiandien bandėm dirbti. Bet nelabai. Bet ne visi norėjo, kad mes dirbtume, tai nei dirbom, nei kažką buvom toks. Bet buvo, ką tu pasėdėjau? Buvai ant kadro stogo? Ne. Nebuvau. Nežinau klausimą, nekomentuosiu. Mes turime dvi Indres. Viena Indra, ką tu veiki čia? Indra, o ką tu veiki? Aš matau kokį tekstą. Yra iniciatyvų, bet daug. Kas yra? Ką čia paskubuoji? Tekstą apie karą Ukrainoje. Apie karą Ukrainoje. Ar tai yra iš šeštadienio teminio užsiėmimo interviu? Iš Jono Omano. O kur jį tada galėtų žiūrovai rasti? Kol kas mano kompiuteryje. Kompiuterio vėliau? Vėliau turbūt Bernardinuose ir Lietuvos jaunimo dienose puslapyje. Būtinai paskaitykite šį įdomų interviu. Aš jau dabar matau, kad jis yra tikrai labai įdomus. Ir labai ilgas. Ilgas. Nieko tokio, bet įdomus. Mes matome ir kitą Indrę. Labas Indrė ir dar vieną Indrę slepiasi. Ką tu veiki pas mus medijose? Valgo. Valgai. Bet ne tik valgai, valgyti reikia. Nes spėjom pavalgyti, darbas yra toks intensyvus, labai, kaip čia pasakyti, nežinai, kas vyks toliau, nežinai, kas bus vėliau, ir turi greitai lėkti, skubėti, nes ne pavalgai. Tai vat kartais užkandžiavime, kai tik turime laisvę akimirką, užkandžiavime, bet ne tu ne tik valgai, ką dar veiki pas mus medijose? Fotografuoju dalyvius. Fotografuoji. Manęs dažnai klausė, ar bus kažkur tos nuotraukos, tai ne, nebus. Tikrai nebus, tik kam aš tada pozavau? Jokavai, turėtų būti visur. Tai čekinkit Facebook'ą, laikinkit viską Facebook'e, taginkit save, taginkit savo draugus, daminkitės, rodykit mamai, tėčiui, močiutui ir dėduliui ir pasdalinkit įspūdžiais. O šiaip tau jaunimo dienos, kokie įspūdžiai, akimirkos? Man jums dar nepraėjo, aš vis dar gyvenu tuo. Dar neklausiu. Gerai, aš matau, kad nuotraukos tikrai bus puikios. Mes turime dar vieną savanorį. Labas, labas. Labas, Adomai. Sudaryta iš mėsos gabalėlių, su pridėtų vandeniu. Už tik yra? Sudinamosios dalys, kiaulienos kumpinė. Ai, čia tavo? Vanduo, druska ir daug kitų sąlygų. Maitinamės neblogai. Mhm, dušos. Ar gerai maitina čia mus? Kumpis. Ar gerai maitina? Duša, kumpis. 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 Kepa skaniai visai, bet vegetaram netinka. Tai Adomai, kelintą kartą savanoriavinimo, nes aš visi bendrai, kad kelintą kartą dalyvauju jose. Dalyvauju aš pirmą kartą. Tai va, pirmą kartą dalyvauju, ne? Ir kaip tu sužinokai? Pagrįžu iš manęs mėsą. Pagrįžu iš manęs mėsą visą. Jūs distraktinat su savo kamerą. Tai pirmą kartą. Ir kaip tu žinai apie jaunimo dienas? Ne, tai aš antrą kartą. Antrą kartą, bet savanoriauju pirmą kartą. Taip. A, okei.
Ir ką tu, kuo tu užsiimi čia pas mus medijose? Fotografuoju. Kokia buvo įdomiausia vieta, nuo iš kurios fotografavai? Martino Smito interviu. Ai, Martino Smito interviu. Kokia? Na, esminė. Nu, faina tam buvo. Nu, o prasme, tokia žvaigždė atvažiuoja ir tu gali fotografuoti jį interviu imdamas, o ne nuo senos krašto. Labai faina yra. O tu ir klausėsi matyti to kažkiek interviu? Gal to kokia nors idėja, mintis įstrigo? Neieškokit tiesos Instagram'e. Bam. Ir... Na gerai. Aš tikiuosi, kad cenzūruosiu šitą. Šiaip tai yra labai smagu fotografuoti ir nuo scenos, nes tai yra gyva viskas, o ten sėdys, nu, toks negyvas, beveik atsakinėja, neatsakinėja klausimus. Ką atsakysi? Bet galima pateikti tas nuotraukas taip, kad jis atrodys gyvai. Galima. Viską galima pateikti, kaip tu nori. Puikiai pasakyta. Čia, nu, skit, iliuzionistai. Fotografija yra viskas gyvenime. Tu gali parodyti, viską gali parodyti, arba vienaip, arba kitaip. Gali, netgi gali padaryti... Taip, gerai mintis yra, bet tu aš. Ta irgi galima padaryti. Ne, žinau, kad čia rimtas yra. Ne? Galima padaryti medijos maikės juodas. Juodas. Dabar jos yra tokias tamsiai vėlė, tai žinau, kaip jums jos. Gerai, tai teskime tą trumpą pokalbį. Ir kokie tavo įspūdžiai iš jaunimo dienų šių? Nu. Ką? Labai geras. Labai greitai praėjo. Aš labai pavargau. Nu, man irgi. Mes visi pavargom. Pamatau iš konservatorių. Daug darbo. Geras. Nefilmaksim. Oi, va, gerai. Ir... Šiaip mes kaip vienas yra organizatorius. Kodėl gi ne? Kai geriau pagalvoju. Ai, nieko. Nieko. O kokia tokia akimirka, na, yra tau labiausiai įstrigusi iš tų jaunimo dienų, kokia buvo be Martino Smito to interviu? Ar dar kažkas yra tokio, kas tau įstrigo? Tik perinti dienas, ne? Visas labai daug visko vyko. Ir kai viskas labai greitai, tai gali pasakoti kiekvieną akimirką, nu, visas įstrigo. Man atrodo, jos turi susigulėti ir tada pasakysiu kurį, nes, nu, negali atsakyti iš karto. Čia Monika. Monika, ką valgai? Jogurtą? Nežinau. Kaip ir ne jogurtą, aš čia kažkokia tyrelė, bet... Monika, tu ėmėjai interviu iš Martino Smito, taip? Kaip tau sekėsi? Koks tavo žmogus pasirodė? Labai šeiminiškas. Jų grupė labai... Bendravusi, tokia viena didelė šeima, labai grįžiai. Tai ką, ar tai jaunimo dienos pabaiga, šiaip jau pasibėgė tik? O kur vyks kitos, nes taip ir nepasakė? Aš irgi nežinau, o jūs žinote, kur vyks? Jeigu žinote, tai parašykite mums komentarą gerai, nes mes tai nežinom, tai pranešim.